drabužinę, teks dalintis tada, kai išpardavimai prasidės. Mano kambarė tikrai niekas netilps. Faktas. Aš būčiau nieko prieš, bet mano kambarė labai mažai vietos. Vos telpas spintelė, kilimas, lova, dviese ten niekaip neapsisuks. Ką čia darot? Sprendžiam momę problemą. Kaip sutalpinti Džeronimą į jo kambarį? Šviečia visus daiktus reikės išnešti. Dviese lovai mėgos. Ozi, man atrodo, tu pamiršti, kad čia ne mano viena problema. Iš vis, jeigu išsineštum visas savo tušės picos dėžės, iš kambario tai 10 Džeronimų tiek. Ozis, Ozis, labai gražios vardas. Ozis. Pala, pala. Picų dėžės, naujas verslas. Nereikia čia, gerai? Priduosiu makulatūrai, pinigų bus. Mano kambarė vietos nėra. Rolai, tu į drabužinį radai, tai tu lyg jo ir koks rikštatėvis. Nesutikčiau. Mano smegenim konceptuali aplinka be dirgiklių yra būtinybė. Viskas, gana! Viskas bus taip. Džeronimas kraustosi į mobio kambarį, mobis į Ozio, Ozis į Sandrutės, o mūdvis su Sandrutė į Rolą, Rolai, tu į mano. Viskas aišku. Turi būti aišku, nes daug nepakartosiu. Einam į kambarį. Nauja. Akvilina. Gana skūstis, kraustomės. Einam. Kaip įsikūrėjai? Manau, neblogai. Tikiuosi, tik tai kambarys išsivedins per porą dienų. Ozis sugalvojo kojines kolekcionuoti ant spintus. O jūs žino tokią merginų grupę Pupos? Vau! Girdėjau. Internete skaičiau. Yra tokios. Tai ką? Manęs per atranką nepriėmė. Absurdas! Plaukai standarto netitiko per nelyg tiesius. Tai va toksai reikalas. Jų repeticijų salė yra tiesiai prieš Ozio kambario langus. Dar repetuoja? Repetuoja, dabar! Dabar? Dabar! Dantų pasta gal išsitepiau? Ne. Ką čia per atkutiūras? Pižama tavo? Nu, čia močiutės šilkinė. Na, o, šilkinė gal ir nieko. Nu, bet tavo stiliukas, mergyt, visiškas old school'as. Nu, rytoj jūs pradedam toje perauklėti. Rytoj prasideda Akvilinos paslapčių kursai. Tu mane visokių paslaptėlių tam pamokysi? Tai aišku, juk nori pačiam patikti. Eikit megot! O tai gal čia kažką nusižiūrėjai? Ozis ar mobis? Na, nežinau, ar taip iš kartų sakyt kažkaip. Klausyk. Sandrut, mes miegam vienoj lovoj. Tarp mūsų. Klausai? Tarp mūsų paslapčių negali būti. Nu, Rolas toks vyriškas, toks paslaptingas. Rolas? Nu, taip. Na, dėl skonio nesiginčiasim. O tu ką nors apie žinai? Girdėjai! Neblogai, ką? Galvoju, tu beviltiškas. Gerai čia su tom kameram sugalvojai. Nesutikčiau. Kameras aš tiesiau tik tam, kad saugočiau savo daiktus. Keisti tavo įpročiai filmuoti merginų sutikimo. Na, jam kompiuteriai patinka. Tai nuėk ir papasakok, teisuoli, a? Ne šiandien. Ne šiandien. Rolas? Ne šiandien. Vyras. O vyrams patinka moteris. Va čia tau pasisekė. Kodėl? Nes tu liktyčiai ir esi moteris.
Ir apie mobį kalba? Ką sako? Mobi. Pats sakė, negražu klausytis. Mobi, nu. Mobi. Tos knygos. Teachers book. Kokios dar knygos, Andrūte? Svarbu, kaip atrodai. Kas tavo kando? Brėdimo periodas prasidėjo? Karti tiesa. Žino tokią merginų grupę? Pumos! Vadinasi, žinot, liūdna naujiena. Vieną pupą gatį sutikau. Jos išsiskyrė. Dėl Facebook draugų tarp jų kilo konfliktas. Gaila, kai tokie talentai žlunga. O kas tau darbo? Jų repetitų salę varpas atsikėlė. Vyrų, choras, varpas. Kaip gyventi, a? Kaip gyventi? Koks jam skirtumas? Juk jo langai, kita pusė. Movi, dabar ten tavo kambarys. Sandrūte, gal dar dripsniu? Gal dar truputėlį, ha? Ei, pamoka, numeris 5. Rolai atnešk. A tai? Aš dar pieno? Na, Sandru, viskas, mums metas. Pamoka numeris 6. Rolai rankinę. Bet Sandrute, dar nepapusryčiavai? Aš truputėlį suvalgiu, buvo labai skanu. Vienu viską. Iki. Rolai, ar turi savo laptopą čia? Ten. Einam. Ką čia padarėjai Gedimino pilį, a? Suprojektavau oro uostą. Žinai, ką sugalvojau? Tie panų pokalbiai labai jokingi, o Akvilinos patarimai gali būti kažkam labai naudingi. Nesutikčiau. Patikė, sakau, keliam į YouTube'ą. Kuri pirma? Ką? Apie vižamas? Apie 10 geriausių būdų, kaip pakabinti vaikiną? Ar kaip laikyti po padru? Keliam tos 10, bet po 3. Pažiūrėsim, kaip žiūri, jeigu viskas tvarkoje dar įdėsim. Tai katastrofa. Žie, 20, kem 3, šiam, aštuom, 100! Kokie komentarai? Ką aš padariau? Mūsų šalį ištiks katastrofa. Sandrut, ne knygose esmė. Ką, pamiršat? Pamiršau, kad universitete knygų reikia. O ką, jūs? Rolas su Oziu. Papostino YouTube video, kaip jūs susindrūtė apie bernį šnetę. Nes Rolas netyčia savo kambarį palinko. Ką? Rolai, ar tai tiesa? Sandrū. Ar tu žinai, ką tai reiškia? Nelabai. Tai reiškia. Kad aš žvaigždė! Mes žvaigždė, supranti? 303 peržiūros jau! Negali būti, Rolai! Super. Kaip taip? Tai vadinasi, tęsiam panų mėgamasis filmavimus? Tu jį aišku, Sandrut? Nežinau. Tokia idėja man kilo. Tugi dar dainuoja, ne? Taip. Tai reikia sugalvoti būdų, kaip apjungti dainavimą su filmavimu. Super idėja, super. Pala, bet kaip tai padaryti? Jūs tikrai galvojat, kaip apjungti vaizdą su garsu? O ką, turi idėjų? O girdėjot apie vaizdo klipą? Rolai,